Tau labai labai dėkoju, Žaneta, labai dėkoju už šį kvietimą ir man labai malonu susitikti su Šiaurės Europos konsultantais, žinoma, su visos Europos konsultantais, bet šiuo atveju mes turime Šiaurės Europos renginį. Tie, kurie mane matote pirmąjį kartą, aš trumpai papasakosiu apie save. Aš esu biologas. Dirbau toksikologijos srityje keletą metų ir galiausiai prisijungiau prie NeoLife kompaniją. Tai atsitiko prieš 18 metų. Prisijungiau prie NeoLife, kadangi, kaip jūs žinote, NeoLife tai yra kompanija, turinti 65 metų darbo istoriją ir jis siūlo produktus, kuriuos sukūrė NeoLife mokslo patarėjų taryba. Tai yra mokslininkų bendruomenė, aktyviai bendradarbiaujantys su pasaulio mokslininkais. Ir mes buvome pirmieji šioje pramonėje sukūrę tokio tipo organizaciją. Visi konsultantai, tiek nauji, tiek seni, turite atsiminti arba žinoti mūsų pagrindus. Tad pirmiausia, aš pakalbėsiu apie NeoLife išskirtinumą. Dabar pasidalinsiu savo skaidrėmis. Tad jūs čia matote, yra labai daug durų. Ant vienerių durų yra ženklas NeoLife. Tad per kurias duris jūs pasirinktumėte įeiti? Praktiškai šį klausimą galima pakeisti kitu. Kodėl NeoLife? Kodėl jūs pasirenkate NeoLife? Ir kodėl žmogus turi pasirinkti šią kompaniją? Tad šiandien aš leisiu jums suprasti tą priežastį, kodėl jūs prisijungiate ar galite prisijungti, arba kodėl kiekvienas turi prisijungti ir tapti NeoLife šeimos nariu ir vartoti NeoLife produktus. Pirmiausia, pakalbėkime apie penkias pagrindines NeoLife savybės arba išskirtinumus. Bet aš noriu paminėti, kad tai yra ne tik įprastiniai NeoLife išskirtinumai, bet ir NeoLife filosofija. Nes NeoLife laikosi filosofijos, kurdama mūsų produktų formulės. Dabar pažiūrėkime, kokiegi yra pagrindiniai šios filosofijos aspektai. Pirmasis, kokybė tai nėra tikslas, tai yra įsipareigojimas. Tai reiškia, kad mes niekada nesumažintumėm produkto kokybės mažindami kainą. Tai yra pirmasis dalykas. Reikia turėti omenyje, kad mes esame rinkoje 65 metus ir turime gaminti aukščiausios kokybės produktus. Antras dalykas, visa mūsų vadovybė, visi žmonės, kurie dirba NeoLife kompanijoje, laikosi principo tai, kas teisinga. Viskas, ką mes darome, yra daroma remiantis pagarba mūsų konsultantams, mūsų klientams, mūsų bičiuliams ir mūsų draugams. Mes laikomės filosofijos, kuri teigia, mes darome tai, kas teisinga. Ir kuomet jūs prisijungiate prie NeoLife, jūs taip pat prisimate šią filosofiją, todėl jūs žinote, ką jūs darote dalindamiesi produktais, tai yra tai, kas teisinga. Todėl mes turime tuo didžiuotis, turime džiaugtis ir turime būti tikri apie tai, ką mes kalbame, nes jūs darote tai, kas teisinga, nes mes visi darome tai, ką teisinga. Ir mūsų mokslininkai taip pat daro tai, kas teisinga savo darbuose. Trečias dalykas, jūs jį puikiai žinote, mes jį dažnai kartojame, mūsų produktai yra sukurti gamtos ir pagrįsti mokslo. Sukurta gamtos, tai reiškia, kad visi mūsų namų priežiūros produktai yra draugiški aplinkai. Mes gaminame produktus, kurie yra supilstyti į butelius, yra naudojamas produktų koncentratas ir reikalingas tik labai nedidelis produkto kiekis. Todėl mūsų produktai yra labai draugiški aplinkai. Kalbant apie odos priežiūros produktus, mes žinome, kad mes gerbiame gamtą ir gerbiame mūsų odą ir mūsų odos savybės.
Mes taip pat gerbėme aplinką ir atsižvelgėme į mūsų produktų šaltinius. Mūsų maisto papildai yra pagristi mokslus. Tai reiškia, kad mes naudojame ingredientus, kurie yra suderinti su mūsų organizmu, su mūsų fiziologija ir su mūsų mityba. Kalbant apie mokslą, mes naudojame mokslu ir tyrimais tam, kad galėtume įrodyti mūsų produkto efektyvumą ir veiksmingumą. Bet mes naudojame mūsų mokslo patarėjų tarybos nariais ir taip pat labai atkreipiame dėmesį į mokslinius straipsnius, kurie yra išspausdinti. Ir žinodami tai, mes iš anksto žinome, kad mūsų naujų produktų formulės bus veiksmingos. Mes iš anksto jau žinojame, kad ta formulė bus veiksminga, kadangi ta formulė yra pagrįsta šiuolaikiniu mokslu. Numeris 4 mūsų mokslo patarėjų taryba, mes jau minėjome mano prisistatymo metu. Mes buvome pirmieji, kurie sukūrė tokio tipo organizaciją, kurioje yra daug įvairių mokslininkų, kurie patarė mūsų kompanijos vadovams, teikia patarimų įvairiose srityse, kadangi jie yra chemikai, mikrobiologai, mitybos specialistai, taip pat produktų formulių kūrėjai. Tačiau taip pat yra tam tikra mokslininkų bendruomenė, kurie žino įvairių kitų sričių, kuriuose mes dirbame. Tad tokiu būdu mes plečiame savo žinias, mes darome tai, kas teisinga mūsų srityje. Ir penktasis dalykas, kurį aš noriu paminėti, tai yra, kaip matote, šių mūsų NeoLife savybių filosofijos santrauka. Visi mūsų produktai yra pagrįsti šio laikiniu mokslu. Ir jūs žinote, kad per mūsų 65 veiklos metus mes sukūrėme daug įvairiausių technologijų, daug įvairiausių mokslinių pasiekimų. Ir mes labai didžiuojamės, kad galime būti šios puikios kompanijos dalimi. Aš tik trumpai paminėjau NeoLife filosofiją, tačiau kaip galiausiai ši filosofija atsispindė mūsų produktuose. Dabar pažiūrėkime į keletą iš jų, kurios yra svarbiausios. Tai nėra visos, bet pačios svarbiausios. Tai yra tos, kurios yra mūsų ProVitality, Omega ir kitų produktų dalimi. Pažiūrėkime, kaip ši filosofija atsispindi mūsų produktuose. Ir pradėkime nuo mūsų Acidophilus Plus. Pirmiausia, mes žinome, jūs žinote, kad mums reikia subalansuoti mūsų žarnyno mikroflorą, kadangi ji turi poveikį mūsų gerai savijautai ir sveikatai. Iš visų kampų. Ir mes tai galime daryti, valgydami jogurtą, kefyrą arba fermentuotas daržoves, kurias jūs galite matyti ekrane. Bet sudėtingiausia dalis yra gauti tų gerųjų bakterijų, kad jos gyvos patektų į mūsų žarnyną. Ir tai padaryti yra labai sunku, kadangi dauguma mikroorganizmų negali išgyventi mūsų rūgštinėje skrandžio terpėje, jos miršta. Todėl mes turime gauti maisto papildų, kurie mums suteiktų šių gerųjų bakterijų. Ir šiuo metu pasaulyje tai yra aktuali tema, mes kalbame apie mūsų žarnyno mikroorganizmus. Mes turime Acidophilus Plus, bet kodėlgi mes turėtume rinktis šį produktą, užuot rinkdamiesi kokį nors kitą esantį parduotuvėje. Paklauskime savęs, ko gi mes ieškotume tokio tipo produkte? Ko mes turėtume tikėtis probiotikų papilde? Čia jūs galite matyti keletą savybių, kurių aš
pats ieškočiau. Pirmiausia, produkte turėtų būti platus bakterijų spektras. Kadangi mūsų žarnyne gyvena šimtai įvairiausių bakterijų rūšių ir mes turime gauti platų įvairių bakterijų. Antrasis dalykas, aš taip pat žiūrėčiau į šių bakterijų esančių kapsulėje kiekį. Užuot kalbėdami apie bakterijas, mes turėtume kalbėti apie kolonijas formuojančius vienetus, kadangi kiekviena ši bakterija sugebės mūsų žarnyne sukurti tam tikrą koloniją. Žinoma, tai turi būti milijardai bakterijų. Ir dar vienas dalykas, kurio aš ieškočiau, ar šis produktas yra pagristas technologija, kuri leidžia patekti bakterijoms gyvoms į mūsų žarnyną. Ar jos gali išgyventi mūsų rūgštinės skrandžio terpę. Pirmiausia, šiame produkte yra 5 skirtingos bakterijų rūšis. Žinoma, bakterijų rūšis, kurios yra naudingos žmogui. Šis produktas yra koncentruotas, jame yra 5 milijardai kolonijas formuojančių vienetų. Ir svarbiausia, šis produktas yra pagamintas remiantis mūsų GelGuard apsaugos sistema ir ši apsaugos sistema leidžia gerosiams bakterijoms išgyventi rūgštinės skrandžio terpę ir patekti toliau žarnyną, kadangi jie supa gelinę matricą, kuri galiausiai ištirpsta žarnyne. Todėl tokiu būdu bakterijos gali sukurti mūsų žarnyne sveikas mikroorganizmų kolonijas. Ir mes tai galėjome padaryti, remdamiesi vienu mūsų technologiniu pasiekimu. Tai yra dirbtinis skrandis. Tai yra labai sudėtingas laboratorijoje sukurtas aparatas, kuris atkartoja tai, kas vyksta mūsų virškinimo sistemoje, kuomet mes praryjame kapsulę ar tabletę. Tai leidžia mums sukurti iš tikrųjų visus mūsų produktus. Todėl tokiu būdu mes galime žinoti, ar šios bakterijos patenka, ar ištirpsta, ar jos yra tinkamai išskaidomos ir ar jų turinys yra tinkamai absorbuojamas. Ir ši technologija padėjo sukurti mūsų Acidophilus Plus. Pažiūrėkime dabar į keletą kitų mūsų produktų ir kaip jos atsispindi mūsų Neolife filosofija. Mes turėtume vartoti daug sveikų grūdų, bet ar mes iš tikrųjų gauname jų pakankamai? Mes galvojame, kad taip yra, kad gauname jų pakankamai, tačiau daugiausiai sveikų grūdų produktų sudėtyje nėra lipidų ir sterolių. Nes tokiu būdu produktai negalėtų tiek ilgai galioti. Bet mūsų organizmui yra reikalingi lipidai ir steroliai. Jie yra mūsų ląstelių dalis. Mūsų ląstelių membranos gali tinkamai funkcionuoti tik tada, jeigu jose yra gerųjų lipidų. Tų lipidų, kurių mes galime rasti sveikose grūduose. Šie lipidai leidžia mūsų ląstelių membranoms tinkamai funkcionuoti, kad maistinės medžiagos galėtų patekti į ląstelę ir šalutinės medžiagos būtų pašalinamos. Jos leidžia mūsų organizmui tinkamai gaminti energiją, todėl mes turime papildyti savo organizmą šiais lipidais ir steroliais. Mes turime produktą vadinamą Trienenu. Dabar aš kalbu apie Neolife išskirtinumą, bet kaip jūs žinote, ir aš žinau, aš panašaus, jokio kito panašaus produkto rinkoje nesu matęs. Tad, ko aš turėčiau tikėtis ar ieškoti iš tokio produkto, kuriame būtų lipidų ir sterolių? Pirmiausia, aš ieškočiau plataus spektro biologiškai prieinamų šaltinių. Ne tik sveikų grūdų, bet ir ankštinių daržovių. Tai yra tų produktų, kurie būtų suderinami su mūsų mityba. Toliau mes turėtume pasižiūrėti, ar šis produktas yra gaminamas tinkamai.
Tai turi būti šalto spaudimo produktas, kad lipidai ir steroliai būtų išsaugoti. Ir žinoma, taip pat grūdai yra labai svarbus žodis ir tai reiškia ne tik grūdus iš grūdinių kultūrų, bet taip pat ir ankštinės kultūras. Dabar pažiūrėkime, kągi mes turime savo TRN produkte. Jame yra platus polinesočių riebalų rūgščių spektras, tai yra lipidų spektras ir taip pat šiame produkte yra fitosterolių. Kodėlgi jame yra platus jų spektras? Mes naudojame platų biologiškai suderinamų šaltinius. Mes naudojame grūdinės kultūras, taip pat ankštinės kultūras ir visi ekstraktai yra išgaunami šalto spaudimo būdu ir tokiu būdu yra išsaugomi lipidai ir steroliai. Šis produktas buvo išbandytas Teksaso universitete ir šio bandymo metu buvo įrodyta, kad lipidai yra naudingi mūsų ląstelių membranoms. Kalbant apie vaisius ir daržovės, reikėtų paminėti, kad mums yra svarbios įvairios medžiagos, įskaitant ir žymiuosius karotenoidus, tai yra tos medžiagos iš ryškiaspalvių daržovių ir vaisių. Žinoma, taip pat iš žalialapių daržovių, tokių kaip špinatai. Mes visi žinome, kad mes negauname pakankamai vaisių ir daržovių. Mums reikalingos šios medžiagos, kadangi dauguma iš jų, ypatingai karotenoidai, yra paverčiami vitaminu A mūsų organizme. O ši medžiaga yra labai svarbi mūsų odai, mūsų imuninės sistemai, ypatingai šiuo metu laiku, kadangi mes turime apsaugoti savo organizmą ir mes tai galime padaryti, turėdami tinkamai veikiančią imuninę sistemą. Tačiau mes to negalime padaryti, jeigu nevartojame pakankamai vaisių ir daržovių. Ir tyrimai rodo, kad 88% Europos gyventojų nesuvartoja 5 rekomenduojamų vaisių ir daržovių kiekvieną dieną, tai yra 400 gramų. Mes turime produktą vadinamą karotenoid kompleks, jame yra karotenoidų. Kokį aš turėčiau ieškoti tokio tipo karotenoidinėme papilde? Pirmiausia, aš turėčiau žiūrėti, ar jame naudojami biologiškai prieinami ingredientai. Jame turi būti daug įvairių karotenoidų, ne tik žymiausias beta-karotenas, bet ir kitų karotenoidų. Taip pat produktas turėtų būti koncentruotas, jis turi būti stiprus, veiksmingas. Ir taip pat reikėtų žiūrėti, ar šiame produkte yra papildomų maistinių medžiagų, kurios pagerintų absorpciją ir leistų absorbuoti karotenoidus organizme. Tai būtų puikus papildomas produkto privalumas. Rinkdamasis karotenoid kompleksą, aš galiu būti tikras, kad jis suteikia platų karotenoido asortimentą. 15 karotenoidų, 4 iš jų yra standartizuoti, o tai reiškia, kad kiekvienoje kapsulėje yra naudojamas tas pats jų kiekis. Kiti likę karotenoidai nėra standartizuoti, tačiau jie yra šiame produkte ir mes nuolat tikriname visas produktų partijas ir užtikriname, kad šie karotenoidai būtų šiame produkte. Taip, kaip numatė pati gamta mūsų mitybai. Žinoma, šis produktas yra iš natūralių šaltinių, iš mes taip pat naudojame įvairius šaltinius, abrikosus, pomidorus, špinatus bei kitus produktus. Tai yra tikrai natūralūs, biologiškai prieinami produktai. Mes taip pat naudojame alyvuogių aliejų, kuris padeda geriau absorbuoti produktą ir naudojame išskirtinę NutriMax proceso technologiją, kuri koncentruoja 99% karotenoidų koncentratų iš vaisių ir daržovių. Tad tai iš tikrųjų yra labai tvarus šaltinis. Šis produktas yra koncentruotas, kuris atitinka 113 kg vaisių ir daržovių viename
vienoje buteliuke. Taip pat šis produktas yra patvirtintas, ištirtas ir jo biologinis prieinamumas yra patvirtintas. Mes žinoma taip pat šiame produkte turime beta-karoteną, tačiau yra ir kitų karotenoidų. Todėl žmonės vartodami šį produktą gaus įvairių karotenoidų spektrą, nes mes laikomės gamtos nustatyto, pavyzdžiui, žmogaus mytybą. Mytyboje, gamtoje, natūraliuose produktuose nėra tik viena kažkokia karotenoidų forma, jūs ten galite rasti įvairiausių jų formų. Būtent todėl šis mūsų produktas yra itin gerai biologiškai prieinamas. Dabar labai trumpai apžvelkime omega 3 riebalų rūgštis iš žuvies. Ar mes vartojame pakankamai žuvies, turėtumėte užduoti šį klausimą savo patys. Labai dažnai mes to nedarome, kadangi mes bijome žuvyje esančių teršalų ir tai iš tikrųjų yra tiesa. Žinoma, visi šiandien vartoja omega 3 riebalų rūgščių papildus, tai yra labiausiai žinomas, daugiausiai vartojamas papildas pasaulyje. Mes siūlome omega 3 Salmon Oil Plus, kodėl mes turėtume rinktis šį produktą iš Neolife kompanijos, užuot rinkdamasi kitą produktą. Kokį aš ieškočiau rinkdamasis omega papildą? Pirmiausia, aš ieškočiau gryno produkto, žinoma, turite pasitelkti, pasitikėti kompaniją. Žinoma, visi produktai turėtų būti švarūs, be teršalų. Taip pat aš ieškočiau plataus omega 3 spektro, ieškočiau ne tik produktą su EPR ir DHR rūgštėmis, jos yra labiausiai ištyrinėtos ir žinomiausios riebalų rūgštis, kuomet mes valgome tuną, ančiuvius, lašišas, mes gauname ne tik EPR ir DHR rūgščių, bet mes gauname ir visų kitų omega 3 riebalų rūgščių, kurių yra žuvise. Ir taip pat aš ieškočiau, žiūrėčiau, ar šis produktas yra biologiškai prieinamas. Kad jis būtų tinkamai absorbuojamas ir panaudojamas mūsų organizme. Žinoma, mūsų organizmas turi gauti tai, kas geriausia. Salmon Oil Plus, žinoma, jis yra be teršalų, jame yra 8 skirtingos omega 3 riebalų rūgštis, ne tik EPR ir DHR. Tokiu būdu mes vėl laikomės gamtos numatyto pavyzdžio žmogaus mitybai ir gamindami šį produktą rėmėmės dviejomis technologijomis. Pirmoji tai yra Ultra High Potency omega 3 technologija. Tokiu būdu mes galime paimti omega 3 iš lašišus, o molekulinės diferenciacijos technologijos proceso metu mes ekstrahuojame omega 3 iš kitų žuvių, iš ančiuvių, iš tunų ir taip pat ši technologija leidžia pašalinti mums tas molekulės, kurios gali suteikti nemalonų kvapą ar skonį. Ir žinoma, taip pat produktas yra greitai absorbuojamas ir asimiliuojamas mūsų organizme. Dar labai trumpai paminėsiu produktą, kurį pristatėme rugsėjo mėnesį, tai yra mūsų naujausias produktas. Kaip jūs žinote, daugelis sveikatos organizacijų rekomenduoja vartoti mums daug vaisių ir daržovių. Ir daržovės suteikia mums ne tik karotenoidų, flavonoidų, vitaminų, mineralų, skaidulų, vandens, bet jos taip pat suteikia mūsų organizmui maistinių nitratų. Tai yra tų nitratų, kurie yra daržovėse. Ir jie mūsų organizme yra paverčiami azoto oksidu. Azoto oksidas padeda palaikyti mūsų kraujotaką, mūsų atmintį, kognityvinę veiklą. Jis padeda ląstelėms tarpusavyje komunikuoti. Jis taip pat yra labai svarbus seksualinės veiklos palaikymui, fizinės veiklos palaikymui. Jis iš tikrųjų yra labai svarbus, o tam mes turime vartoti daržovės. 88% pasaulio žmonių nevartoja pakankamai daržovių, todėl aš pats ieškočiau produkto, kuriame būtų maistinių nitratų iš daržovių, ne tų, kurie yra gaunami iš mėsos. Būtent dėl tam tikrų priežasčių, aš jų neminėsiu, bet
pirmiausia pasakysiu, kokį turėčiau ieškoti iš tokio, tikėtis iš tokio produkto. Pirmiausia, aš ieškočiau, ar šiame produkte yra tinkamas maistinių nitratų kiekis. Turėtų būti 60 mg, kadangi šis kiekis yra įrodytas, kad jis yra efektyvus. Antroji savybė, aš ieškočiau ir žiūrėčiau, ar produktas suteikia papildomų savybių, ar kurios sustiprintų produkto efektyvumą. Mums senstant azoto oksido gamyba mažėja. Ir taip pat aš ieškočiau produkto, kuris suteikia, kurio forma būtų tinkama, kad nitratai, maistiniai nitratai galėtų tinkamai patekti į mūsų organizmą, kad galėtų patekti per burną ir tuo metu pradėtų maistinių nitratų vertimo azoto oksidų procesą. Todėl mūsų atžvilgių labai svarbu yra gauti maistinių nitratų miltelių formą, ištirpinti juos vandenyje. Ir dabar aš paminėsiu mūsų produktą, tai yra UpBeat, kuriame yra 60 mg maistinių nitratų. Taip pat jame yra daržovių mišinio iš burokėlių ir lapinių kopūstų. Taip pat mes naudojame vaisių mišinį iš apelsinų ir granatų. Žinoma, mes šiandien taip pat girdėsime keletą istorijų ir viena istorija patirtis yra susijusi su UpBeat. Tačiau prieš pristatydamas produktų vartojimo istorijas, tokie žmonės kaip jūs ir aš, kurie vartojame produktus, aš noriu pabrėžti, kad NeoLife produktai tai yra tie produktai, kurių jūs tikrai ieškote. Ir sugrįžkime dabar atgal prie mūsų durų. Žinoma, be jokių abejonių, aš pasirinkčiau NeoLife duris. Mes dabar pažvelgėme į mūsų produktų savybės, bet dabar aš noriu paprašyti jūsų žengti žingsnį atgal ir pamatyti platų paveikslą, kad mes galėtume matyti, jog šie produktai yra gaminami kompanijos, kurie dirba jau 65 metus. Mes turime mokslo patarėjų tarybos narius, kurie yra pasišventę gaminti aukščiausios kokybės produktus ir mes taip pat turime ilgą pažangaus mokslo istoriją. Būtent dėl šių priežasčių aš be abejonės pasirinkčiau NeoLife, bet yra dar viena puiki priežastis, dėl kurios aš pasirinkčiau NeoLife, priežastis yra jūs, konsultantai, nes jūs esate tie, kurie dalietės NeoLife filosofiją su kitais. Jūs turėtumėte tai daryti kiekvieną dieną ir turite tai daryti didžiuodamiesi NeoLife. Aš tikrai jūs gerbiu, aš esu dėkingas už jūsų darbą ir kuomet aš galvoju jūs kaip apie herojus, kaip apie šiuos herojus, kurie turi N NeoLife ženklą ant savo kostiumų, nes jūs keičiate žmonių gyvenimus siūlydami NeoLife galimybę. Ir jūs esate labai svarbus, atliekate labai svarbų vaidmenį dalindamiesi savo patirtimi.